Labas vakaras ir sveiki atvykę į Klaipėdą. Prasideda tiesioginė BC Lietuvos krepšinio lygos transliacija iš žiemiškosios Klaipėdos. Nors laukia vėsoka, bet Švyturio arenoje jau dabar yra karšta. Labai daug tų tritaškių išmetanti komanda. Čia Gytis Masiulis sulaukė ilgo perdavimo iš lyderis. 12,5 taško. Tokia yra šio žaidėjo statistika. Perimtas kamuolys aikštės viduryje, Mindaugas Lukauskis. Tomas Delininkaitis, 9 sekundės atakai. Tomas Delininkaitis pats arčiau krepšio. Aukšta trajektorija, atliekamas metimas ir... Janavičius. Na, klausimas, kiek Žymantas Janavičius galės taip tempti be keitimų. Čia kokia spraga po krepšių, nors neptūnų noriu paženktintus varžtinius Vilkį. Olisevičius, laimėčiai apsigina. Eilius, iki galo, du taškai, Neptūnas vėl priekyje, 22-21, Eurolygoje, istorinis sezonas Klaipėdai. Leonavičius meta iš 3 taškų zonos ir vėl pataiko Gintaras Leonavičius. Vienas taškas skiria komandas, Dambrauskas iš vidutinio nuotolio, pataiko Paulius Dambrauskas, kamuolys atkovotas, dar vienas Neptūno šansas. Eilius. Dabar buvo laisvas ir pataiko Deividas Gailius. Deividas Gailius. Nenusprendė dar pasididinti savo taškų sąskaitą. Ratat 34-29. Pasibaigus antrajam ketvirčiui priekyje Klaipėdos Neptūnas. Ta kartą įspūdingai Lorenzo Williamsas. Grantas, du taškai su pražanga. Kad jis Maklytis ploja už Janavičius. Beveik be keitimo. Šiandien aikštė yra Janavičius, čia Antony Lee. Išlieja visą pykti iš Vyterio arenos krepšį. Situacija. Ir reikės pasiginti, nepražus. Čia Klaipėdos Neptūnas. Janavičius. Šiandieną jam sunku. Prienų komandą ieško ir na, kas galėtų pakeisti Briusnicą, bet ne. Dambrauskas meta tritaškį ir pataiko Paulius Dambrauskas. Pagrausia patekti į atvintamasias ir jau ten rodyti užtikrintą žaidimą. Tomas Delininkaitis, 3 taškai, 10. Jei krenta, tu gali nugalėti bet ką. Dariušas, Lukauskis, pataiko iš tolimo nuotolio ir Lukauskis. 19 taškų skiria komandas, 7 minutės iki šio kėlinio arba rungtynių pabaigos. Prieną įsimėto, dar vienas Lavrinovičius mato Janavičių. O čia Gintaras Leonavičius. Du jo taškai. Ties laidos riba žaidžia Neptūnas. Grantas priėmė kamuolį 3 taškų liniją. Osvaldas Olisevičius po krepšiu. Du taškai. Janavičius nežiūrėdamas atlieka perdavimą Leonavičiui. Šis grūda kam. 3 sekundės. Grantas. Sudėtingas jo metimas. Komandų yra kuklesni. Tik 66 prieš akis paskutinioji rungtynių minutė. Antony Lee yra piktas čia. O čia Uostamiestyje baigėsi rungtynės. Klaipėdos ir gali yra laimingi, kadangi jų mylima komanda laimi rungtynės 85-68. Su tokiamis mini dovelėmis, bet Klaipėdos Neptūnas susitvarkė. Grantas pelnė 17, Gailius 15 taškų. Tomas Delininkaitis su Olisevičiumi surinko 10. Svečių komandoje norėčiau skirti, aišku, Žygimantą Janavičių. Atidavė visą širdį. 36,5 minutės. Dvigubas dublis yra surinktas. Komandinė statistika jūsų ekranuose. Dvigubai daugiau kamuolių nusėmė Neptūnas. Mūsų transliacija iš Uostamiesčio jau baigėsi. Aš komentatorius Vilhelmas Vladykas su jumis jau atsisveikinu. Linkiu gero likusio vakaro ir iki. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina tiketa. Remėjai.